Vištienos traškinys su daržovėmis mažose Hokaido moliūguose labai neįprastas, bet įdomus, skanus ir gražus rudeninis patiekalas. Šiuo patiekalu Šiaurinėje Amerikoje rudenį vaišina svečius. Paprastai pagaminama ir labai sotu. Sveiki, mėlyje kanalo devyje draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Smagu, kad jūs suradote kelias minutės pabūti kartu. Kadangi aš ruošiu vakarienę šešiems asmenims, tai šešiems mažiems Hokaido moliūgams, kuriuose telpa viena porcija troškinio, nupjaunu viršų ir išvalysiu sėklas. Man gausis tokie nedideli podeliai troškiniui su dangteliais. Šešiems vištų ketvirčiams reikia nuimti odelį ir išimti kaulus. Mėsytę supjaustome nedideliais gabaliukais. Nedideliais gabaliukais supjaustysime ir 150 gramų pievagrybių. Dvi morkas, keturias bulves, vieną mėlynąjį svogūną ir šiek tiek petražolių su krapais. Į keptuvę pilame aliejų, dedame vieną arbatinį šaukštelį raudonėlio. 2 arbatinius šaukštelius saldžiosios paprikos miltelių, arbatinį šaukštelį ciberžolės miltelių, 1 arbatinį šaukštelį kario ir išspaudžiame 4 skilteles česnako. Prieskonių šiek tiek pakepiname pastoviai maišydami. Dabar sudedame ir apkepiname mėsytę. Apkepinta mėsytė keliauja į puodą. Taip pat pakepinsime ir svogūną su pievagrybiais. Pievagrybiams gražiai pageltus, keptuvės turinys taip pat keliauja į puodą. Beliko pakepinti morką su bulvytėmis, kurios taip pat atsidūrė puode. Viską patroškiname apie pusvalandį. Dabar sudedame žalumynus. Padruskiname pagal skonį ir dar paliekame kelioms minutėms uždengus puodą. Į moliūgus sudedame troškinį. Ir moliūgai keliaus į įkaitintą iki 180 laipsnių orkaitę 1 valandai.
Prieš patiekiant troškinį pabarstome tarkuotų sūrių. Skanaus! Dar daugiau mėsos troškinių jau kanale. Spauskite nuorodą video viršuje ir gaminkime kartu. Ačiū, kad buvote kartu iki pabaigos. Ačiū už pirštelius į viršų ir į apačią. Ačiū už draugiškus komentarus ir patarimus. Gražaus jums visiems laiko. Iki.